Norėjau parodyti daug gražesnį krepšinį, negu gavosi, bet dažnai taip gyvenime būna. Vienas yra svajonės, kitas yra realybė. Man sunku paaiškinti, tiesiog žaidėm labai nekokybišką žaidimą. Elementariose situacijose čia nei derinių klausimas, nei kažkoks elementariose situacijose mes negalim paduoti kamulio arba nesuderinam, kada reikia duoti perdavimą tą high-low ir kada reikia pačiam mesti į krepšį. Nu, reiškia, reikia daug, dar daug mokyti. Ir kas patiko, man patiko, kad gera pamoka, kaip reikia gintis Žalgirio apsikabinę, jie tokių nežino. Va dabar klausė man amerikiečiai, tai čia nebaudos treneri, kad apsikabino ten Misičius, ten neįmanoma pabėgti. Apsikabinės, laiko jis išneša, vos Sabeckis vos laikosi, tą didelį mūsų irgi nustumė ir nėra baudų tokių. Nu, aš turiu išaiškinti jam, kad čia yra Europos krepšinės ir tiek. Aš neturiu jokių priekaištų kitiem, aš sakau, kad mes turim šansą, žiūrim video, turim šansą pasimokyti, kad taip reikia gintis. Čia yra europietiškas krepšinės, čia yra vyriška kova. O ne verkti arba ten žiūrėti, oi, negalim paduoti ten Lauryną išnaudoti, taip toliau. Taip, kad kiekviena lazda turi du galus, daug ko esu nusivylęs, kai kas yra gera pamoka. Kaip sakiau, Raito, koks rimuojant pamokas? Perdėgė šiandien? Taip, be abejo, kai esi tris treniruotės pastreniravo, nei tos aklimatizacijos, nieko jis irgi dabar va klausė, kad sakote. Aš gal galėjau ten iš priekio tą užsisilinti, jisai kažkaip taip, ne tai, kad jis kaltas. Mes kalti, kad nemokam paduoti perdavimą. Buvo tiek progų prieš Milaknį, jis turi ten centruoti. Mes kažkokių tai specialių derinių neparuošėm. Jo vaidmo turėtų būti, jeigu Omaras yra trečias numeris, toksai, kur daugiau metantis žmogus, mes neturim tokio driverio, draskančio, kuris verštusi, kuris iš tikėjusi iš Igno. Tas irgi žmogus po traumas toksai nesuranda save. Tai vat, jis nėra toks išreikštas metikas, jis yra daugiau žmogus veržintis, galintis laupostę sužaisti. Toks įvairia pusė žaidėjas. Ir kiek aš pastebėjau per tas tris treniruotės, jis iš tikrųjų gerai skaito tą žaidimą. Jis gerai atsimena ten tą daryti, kur pasikeisti. Taip, kad nesu nusivylęs, tiesiog reikia jam laiko ir aš puikiai jį suprantu, kad čia nelengva, stengiasi, dega, čia pastumė, čia dar kažkas. Kai sezono pradžioj Prienai negalėjome taip laimėti, jau Prieninis Šeškus sakė, kad jau reikia psichologo komandai. Koks mikroklimatas komandai, aš tam nepralaimėjau. Taip, blogai, ne tai, kad blogai, man dabar blogai, kad reikia mokyti ir psichologijos, kad tu nekreipdėmėsio, čia tai padarė, čia reikia pripažinti, nebijok nulenkti galvą, kad tave apstumdė, tave aplošė stipresnis varžovas. Tad labai norėtųsi, kad būtų to laisvumo, kad nereikia kreipdėmėsi, tiesiog padaryk, kaip darėm per treniruotės. Aš stebiuosi, kad taip sunkiai kažkas lietai, labai sunku išmokyti žmonės, kad dabar galima improvizuoti, o dabar reikia sužaisti griežtai. Norim paduoti po krepšių, dabar mes neturim jau klysti, jau jie užbėgo kelis kartus, pataikė iš toli. Reikia paduoti kamuolį po krepšių. Tai mes klydom, tos high-low bemesdami, tai man net ir pikta, ir juokas ima. Tai va, tai aš labai džiaugiuosi, koks yra tas mikroklimatas, bet man irgi negera, kad jie yra tokie per daug švelnų žmonės, kad jos tokio agresyvumo, tokio pykčio, tokios nebijot suimprovizuoti, nebijot paimti ant savęs iniciatyvas. Labai sunku taip iškart viską padaryti, bet manau pavyks. Rungtynės tikrai pavyko iš mūsų pusės. Įgyvendom visus savo tikslus, ko čia atvažiavom tikrai ir malonu matyti taip gerai žaidžiančius mūsų jaunimą ir daugiau nieko negaliu prašyti, kaip sakant, iš šitų rungtynių. O tikėtis tokio rimtesnio pasipriešinimo? Aš kažkiek tai tikėjausi tikrai, galvojau, kad čia vis tiek komanda, kuri ir kažkiek tai į atlapus kibo Panevėžiui šitoje arenoje, taip kad tikrai galvojom, kad bus sunkiau ir, sakau, buvo neaišku, kaip galėsim spręsti savas problemas, bet gavosi gerai pagal minutę, sakau, nes ateina vėl įspūdinga savaitė. Turėt patopyti jėgas, Kavaliauską nedaidė? Kavaliauską susuko per
per apšilimą, kas nelabai buvo planuota, taip kad nugara. Tik dabar problemos. Sakau taip kažkaip gerai, kad jaunimas taip gerai sustovėjo ir buvo galima patausoti visus.